kviečiame apsilankyti naujai statomo spektaklio užkulisiuose. Čia, gamtos apsuptyje, Lietuvos teatro ir kino žvaigždės ruošia tikrai išskirtinį, bene pirmąjį pasaulyje tokio žanro spektaklį. Paprašykime jų atskleisti šio projekto paslapties šydą. Turiu draugą Egidijų, kuris režisuoja šitą spektaklį ir tiesiog pasiūlė parašyti muziką. Tai vat, bandysim bendradarbiauti. Tikrai mano jau sena svajonė buvo padaryti kažką tokio spektaklis, kuris įkvėpė ir pakilėjo sąmonę ir įkvėpė tobulėti ir keistis. Ir vienaip ar kitaip aš susidūriau su vedų šventrašiais, vedų raštais. Ir studijuodamas juos, plus dar mano profesija, kaip ir su menai susiję, baigiau aktorinį. Ir kažkaip vis norėjęs padaryti tą jungtį. Iš tų žinių, kur gaunu vedų šventraščių ir plus pritaikyti profesiją. Ir plus matau, kad tie šventraščiai iš tikrųjų padeda žmonėjai tobulėti, keistis. O meno paskirtis kaip ir turėtų būti, kad pakelt žmonių sąmoningumą, keisti jų širdis, gerinti visą visuomenę. Perina į džiaugsmą, o veiksmas su džiaugsmu nesifiksuoja. Prasme, jau jie turi užimti poziciją. Tai labiau transliuosis, jeigu tu sustoji jau atsivėrė į vartai, ne? Bet jeigu tik tai bus labai gerai, tada meilė paduodi tokią. Gerai, sakau. Tai bus, nu, kažkas tai labai gyvaus, archaiško. Egidijus labai gražiai parašė, kad noriu sukviesti tokius šviesesnius žmonės, tai jis iš karto pamalonino komplimentų, kad laiko prie šviesesnių žmonių, tai viskas iš karto labai gražiai mokėjo pakviesti. Tai, o šiaip tai įdomu, visada yra įdomu viskas, man pavyzdžiui, nu kaip... Viskas, kas susijęs su kažkokia kitokia ar kultūra, juolab su dievu ir kažkiais pozityviais dalykais, tai visada buvo įdomu ir yra įdomu. Ir aš manau, kad menas turėtų apskritai turėti gydomąjį poveikį ir sąmonę plečiantį poveikį, tai čia vienareikšmiškai. Vat, tikrai, pati esu išrankį labai menui pagal tą jausmą, va, būtent ar jisai man liečia mano sielą kažkaip ar neliečia. Visą laiką gauni tokius įdomius darbus, paskui metus tiek tenka daryti tai, kas... Neša pelną, kaip sakant, darai tą, kas ateina, kaip sakant, ir ta profesija kartais nukenčia, kartais tiesiog va čia gaunas toksai, kad jau grinai ir kūrybinis momentas, ir kartu dar dvasinis kelias. Nors iš tikrųjų, kai jau čia važiavau, tai aš jau labiau galvojau apie kaip dvasinį kelią, ne kaip apie kažkokį spektaklio statymą. Tiesiog va tokių žinių sėmimas ir tokį jau kažkokį atsinaujinimą vidinį. Tai yra pirmas transcendentinis spektaklis, kuriame dalyvauju. Man irgi. Tikiuosi, kad ne paskutinis, nes jausmas tikrai geras. Nėra jokio repeticijos įprasto streso. Pykčių, konfliktų. Čia ne taip, čia tu taip, čia ne taip, kažkas jau gal... Įtampos kankinimuose to... Išgėrusi kūrėjų. Tema. Nežinau, savieškos, dievoieškos, apsivalymo, reinkarnacijos, dar kažko, nu, vat. Tai jinai nėra sena, tai yra nėra jauna, mano galvoj, tai mane visą laiką lydi tie klausimai. Aš nepasakyčiau, kad į juos esu atsakęs. Laikau save tą dvasinę prasme pasaulio pilietę, man nesvarbu, ar aš Japonijoje užeinu į šventyklą, ar aš šalia mano namų yra cerkvė užeinu tenai, ar mūsų krikščioniška, ar vaišnaviška kultūra, iš esmės man nėra skirtumo, Dievas vis tiek yra vienas. Ir... Tikslas šitą teatro kaip tik perduot žiūrovams, kad jis pradėtų kažkaip teikti ir susimastyti apie savo gyvenimą. Aš vienoje paskaitoje girdėjau apie vėdišką teatrą ir šiaip apie kūrybą ir ten pasakė, kad kartais net, kada aktorius vaidina sceną, tai ta dievybė, ką jis vaidina, tas personažas, jis gali tikrai įsikūnyti, jis padeda tau. Tai yra ir labai didelė atsakomybė tai padaryti ir su šventraščiai dirbti, tai tu turi taip pat sargiai pagalbį su visa širdimu ir perteikti. Čia tokia svarbi informacija, kad tu labai atsargus turi būti su ją ir kad būtinai tave žiūrovas supras.
Todėl va tokia iš tikrųjų medžiaga sudėtinga. Jinai reikalauja ne tik techninio atlikimo, bet čia ir vidinės švaros reikia, kad jie perteiktą medžiagą. Todėl mes pasirinkom tokią vietą, kur gyvena va čia šventi žmonės toj sodyboj. Šventikai, vienuoliai. Nu iš ties, bet labai tikrai, labai dar kart žaviau savo profesiją, nes kuogi, kasgi taip pat turėtų tokią galimybę, vat staiga pasinerti dar kažkokią kultūrą, kur galbūt niekada ir nebūčiau prisilietus prie to ir pažinti ją vat tiesiog iš vidaus vat ir sužinoti simbolius ir patirti iš tikrųjų, kokią galingą yra Hare Krishna mantra, jaučiasi stebuklingai, nes mes ne tik repetuojam, vat ir meldžiamės ir pažįstam visą tą iš vidaus. Tai tas tos, bet to tie rėmai kažkokie, kurie, nu gal ir ne man, gal jie nėra tie marškinėliai man patogus. Bet kita vertus, čia yra vaidmuo. Čia tu bandai suvokti, gali bandyti suvokti kaip aktorius viską. Lotus Vakia, iš kur ir kas esi? Kieno tu dukra? Tu tokia skaisti. Kaip tu patekai iš mišką? Būna kartais spektakliai, kurie tiesiog įvyksta. Ir būna kitas spektaklis, po to kitas. O būna spektaklis, kuris pakeičia tavo iš vis požiūrį į labai daug dalykų. Į gyvenimą, į žmonės, į santykius, į dievą, į religijas. Tai va šitas yra iš tų, kuris toksai gana fundamentalus. Aš nežinau, kaip žiūrovas reaguos. Pirmiausiai įdomu man pačiam. Tiesiog iš tikrųjų buvo labai įdomu skaityti šitą medžiagą ir va tos dienos čia, kol mes labai gilinomis tą Puranjanos istoriją ir komentarus ir Prabhupadas ir aišku, ėjom į šventyklą ir kartuojom ir mantrą ir valgėm prasadą. Tai visas šitas procesas buvo labai toksai įspūdingas ir tikrai atnešė kažkokių pokyčių. Tai verta visiem būtinai ateiti rugsėjo 5 dieną. Vilniuje kompensa salėj. Mes parodysim, ką nuveikėm, ką sukūrėm. Manau, turėtų būti įspūdinga.